Sveiki, sveiki. Nu ką, po pusės septynių jau, o taip atrodo čia viskas. Ten va miestelis, ten va gatvė, tai. Va ten va, reikia keltis, judėti, čia jau nuo ryto zuja piligrimai, bet ten jau eina. Fuh, gerai, ruošimas, tvarkomės, varysim. O, su tokiu oru mėgojau. Baigiu tvarkytis, įdėsim link to miestelio. Pasisekė, dirba vietinę parduotuvėlę, tiksliau, kas eina kamino skirdė, tai va tokių visokio dalykų yra, čia visai yra, pleistrukų va. Na, ir net hygienos priemonių įvairiausia, atsigert maistą. Fainai. Šuolų kavutės. Gerai, kad va tokios parduotuvėlės dirba realiai nuo pačio ryto. Ole. O tokios įkalnės gana rimtas, nes akmenukai va, slysta viskas. Dabar esu Vienoje ir čia kita aikštė. Šukoje čia jau norytą tie ispanai. O, čia galima stebėti, įsivaizduojat. Geras. Mažytė tik tai kokia. Na, aišku, vietas daug nemažai šiaip. Geras. Mieste, o, centre. O tai šitiem kaip gerai iš balkonų gali stebėti realiai. Pats geriausias vaizdas. Čia va dar gali sėdėti, va tokia va ikštutė. Aš labai daug žiūrėjau video iš tiesą, akščiau šitais buliais ir šitais ispanais, man labai patikdavo. Kažkaip įdomu, ten būdavo pasižiūrėti viską. O, piligrimai. Susirinkę, palsiauja. Ola! O ispanai šiaip mėgsta labai baltą spalvą. Daugelis apsirengęs baltai, bei visur balkonuose džiūsta balti drabužiai. Atkreipiau dėmesį. Logano miestas taip atrodo iš toliau. Važiuojam į centrą. Ir tada toliau link Nazaretės ir panašiai. Net čia rašo, kiek liko km. Nu, kažkur čia turėtų būti turizmo centro ofisiukas. Daug albergų mačiau. Vienoj gatvelį gal trys jau sukištos buvo.
policija šiaip dažnai šmirinėjo gatvėse. Ne tik šitą mieste, bet ir kitose mačiau. Iš ties toksai, visai nieko toks miestas. Daug didelių pastatų, daug barų, kavinių. Tai va. Labai daug irgi statulų visokiausio. Apie piligrimus. Nu, turizmo centras, manom štampelį. Pasiimsim. Nu va, gal tai štampukas. Va, kasdien po štampuką. Gražiai tai bus. Tai visada klausia, iš kurio šalies esi. Jie turbūt žymisi. Visada, kiekvienam ofisiukė klausia. Ir tokia kavinukė pas jūs baisiai populiaru. Vat, va, tokie tartukai, kai kurie su bulvėm, žinau, vat pasiėmau dabar šitą su sūriu ir kumpiu. Kažkas turėtų būt skanaus. Nu, ir kapučino. Va, toks kažkoks. Paragaujam. Turėtų būt skanus baisiai. Bulvės, sūris, kumpis. Įsivaizduojat? Ir šito buvo labiausiai išpirkta, tik aš čia pagalvojau, šito reikia. Nice. Dabar čia kažkur centre mieste nusipirkau žodžio višelį energetinę vėl. Žodžio grėtinėlės. Taip užsimaniau. Kelio blogelį sumontavau tokioj kavinukį, išbandžiau tradicinį ispanišką patiekalą, šiaip nacionalinis, bet jisai skirtas pusryčiam, jisai kaip tartilija, ispaniška tartilija, realiai bulvės plus kiaušiniai. Nu, jisai gerai labai atrodo ir skanušiai, bet aš dar pasiėmiau su kumpiu ir sūriu, jų būna ir be tų ingrediento, aš tokį skanesnį pasiėmiau, tai tikrai skanu. Turi jie ten tų tradicinių, dar norėčiau kažkada ir sriubos kokios paragauti ir panašiai irgi, nu, bet dar yra laiko kitom dienom. Tai va, ir po to vėl judėsim į kelią, tai šiandien jau yra 30 ar 25 maždaug, dabar kiek čia valanda? Trečia valanda, tai įkėlus ketvirtą ir iki nakties minsim, tai va. Taip jau čia va gyvena. Žodžiu sakantis, miestelis didesnis Vilburgos, iki jo nuo čia 100 km, tai realiai šiandien reikia kuo arčiau to miestelio atsidurti. Dangytės tokas, visa galinė tokia. Žodžiu, jau pastebėjo telefoną, kad aš į Ispaniją, prancūzai. Gali reikti pirkti reitinti, ką. Nu viskas, palieku tą miestą. Pilna kamino ženklų žymėjimų, įvairiausių, skirtingų, esi savo. Visada tokios lentelės būna, rodiklėlės, nu žiūri, fainai. Dabar tramdu laipsniai, bet kai saulės nėra, neišlindus taip labai jau, tai nesijaučia. Atrodo gerai. Jaučiu toks rimtesnis parkelis. Gulbiukas. Iš čia gražiai atrodo šitas miestas. Tas ežeriukas. Kalnai. Vynoginai. Kelias. Kažkaip nėra jėgų. Iš ryto labai buvo dvi įkalnės rimtesnės. Kažkaip ištisai. Įkalnė, nusileidimas. Įkalnė, nusileidimas. Norisi išnaudotą laiką, kol šviesu, kol gerai viskas, dar normalus oras, labai viskas gerai nesimina. Ir prisiminiau, kad turiu gėliuką, išgersiu dabar. Baiko šopę, kai buvau, kai pirkau kamerą, pasiėmiau du. Tai vieną ten atstatomai, tokį ten iškart sugėriau. Ir vieną juodai dienai. Tai nėra šiandien labai juoda diena, bet reikia suvartuoti, taip parodysiu, gal bus geriau. Kažkaip rytas baisiai išvargino. Ole, kažkokį tokį pasiėmiau vieną tiesiog. Gal psichologiškai bent geriau bus, ne tiek kiek išgėrus. O Ispanijos vėliava, Lietuvos vėliavytė, reikia varyti į priekį. Dabar ilgai tokie tiesiaja, tiesiai tiesiog. Per visus kaimelius ir panašiai.
Aišku, įkalnę. Bent jau kol kas. Jau vakaras, jau turi būti nuokalnę. Ant vakaro dovanėlė. Nu va, užkilau. Man visą laik tiesiai. Ten eina greitkelis. O aš šitai pavarinėsiu. Ten pakrantė jau toj pusėj toliau. O čia vynuogynai. O čia fainai visur padaryti, saliukai visokiausiai, įvairių tipų palsėtėm piligrimam ir panašiai. Tai smagiai. Nu, leidžiamės. Dabar leidžiamės. Kalnų matau bus. Šiandien dar atsilaikysiu su technika, bet jau rytoj gali būti, kad reiks albergį išbandyti. Čia visai nenoriu išbandyti. Tai va, kaip tik ant to, kad reiks pasidauti viską. Labai nenoriu šiaip su kitais mėgot, bet pasižiūrėsim. Gal kažkaip kažką. Surasim, pasižiūrėsim. Pavyzdžiui, vandens palieka piligrimam. Tai va, tuos namus prie progos reiks išbandyti ir galbūt pakalbėti daugiau su pėsčiaisiais. Paklaus, kaip jiems sekas, kas jiems sunkiausia tokį pokalbiukų daugiau patraukti. Nes dar nelabai šnekėjau su žmonėm. Man kai sunku, aš tikrai nemėgstu ten šnekėti. Kol kas buvo visada sunku. Bet gal po to kažkiek. Gal tuose namuose daug ten bus, pakalbėsim kokį vakarą. Patrauksim informaciją. Įdomu, ant kiek skairiausi su dviračiu ir peškom. Vat įdomu man. Tai va. Gal sužinosim kažką naujo. A, tik pastebėjau šitą, pamečiau kažkur jau bus po trenimo. O, ir to reiks užsukti, kad įdėtų vėl kokį nors. Šiaip eina jie greitai. Užsipirkau vaisių paragauti. Kažkokiu, aišku, čia parduotuvė. Tai nėra taip to turgų, kad ten pirki, bet pabandysim ispanišką va. Visko po vieną žodžiu, pomidorų paėmiau, skirtingi buvo pomidorai, nesako, kai Ispanijai skenus pomidorai. Bet paėmiau tokius, kokius žmogus prieš tai ėmė, daug labai jis ten ėmė. Pasižiūrėsim, gal išbandysim kažkur kitur, neišpardęs dar progai pasiteikti, dabar kažkaip šiaip sugalvojau. Visko po vieną nektarinų žodžiu, obulių kriaušių. Bus įdomu patestuoti šiek tiek, kaip čia kokie skoniai. Miestelis po miestelio kažkaip darasi šalta, vėjuota. Galis. Kaip čia vyksta? Tamsu. Ruošiasi vaidinimui, jeigu aš teisingai suprantu. Va, pavyzdžiui, kainelės naktis 12 eurų, nu tai praktiškai nuo 8 iki 12, su pusryčiais 15, bet realiai tu gali čia irgi pigiai visur papusryčiauti. Privatus kambarys 30 eurų, o su pusryčiais 35. Mano pusryčiai vis tiek pigiau kainuoja, nei 5 eurų, pavyzdžiui. Nu, žodžia. Tai va, tai už privatų, pavyzdžiui, reiktų mokėti 3 eurų, tai neapsimoka. Nu, bet tam bendram tada realiai galėčiau vieną naktelę pernakvoti. Tai, aišku, kai su savo technika esi, visada man nesinori tokių. Aš labai vengiu. Nepatinka man. Nu, jo, vėjelis kyla.
gerai atgyvina, bet gal nelis. Dar turim laiko, galim paminti. Grandinę reiks sutepti. Baisiai dar ir apdulkėjo, labai jaučias. Geičins kariškus. Dviratukai, mašinytės. Aš nuo ten pravažiavau, ten labai tamsu, jaučiu lietus vėjas, tai aš bėgu. Ten šviesiau. Gali būt, kad čia naklysti reikia stovą šiandien. Kažkur. Stosim šitą miestelį, pažiūrėsim orus. Nes atrodo tai nesmagiai. Bet taip gražiai šitie ispaniški miesteliai, ar taip. Kalvų tokių jo realiai pastatyti ir dar pačiam miestelį viskas taip stačiai. Visada. Tai vienas po kito ir tos spalvos nelabai ir keičias. Na, yra miestelis dabar. Pagrindinė gatvė. Šiaip ramu. Kokie keli barai dirbo, sėdi ten žmonės ir viskas. Rodo čiučiut lietu, valgau kriaušę. Įdomi tą kriaušę. Tai... Bet reikia dar pamint. Dar kitą pasiek miestelį. Pavyzdžiui. Labai didžiulis vėjas dabar. Na, pomidoras skanesnis nei tą kriaušę. Obalis skanus užtat. Nu ką, judam toliau, matysim, lis nelis, užlis ar neužlis. Jeigu ką turiu, ko apsitem ar pasikeisti. Artėjom prie tas įkalnes. Bus irgi turbūt sudėtingesnė. Čia tik atrodo, kad jinai tokia paprasta, visa kita. Tu ten privažiuoji, tai tu ten pamatai. Taip pat kaip ir šitų visą laikį keliu trenktis, tai čia yra baisu. Žvyrkelis, sudėtingas čia žvyrkelis, akmenuotas. Ne taip paprasta jau važiuoti, kaip atrodo irgi. Tai va, nu reikia kilt. Va, tokios visokios vietos įrengtas. O jau miestelis dar vienas. Dar iki kito lėksim. Už nugaros vaizdai. Nelyje apsiniaukia gerai kol kas. Šį būna va, visada informacinė lentelė. Restoranų, nakvynės namų ir panašiai. Ženklai visur. Visokio va tokio dalykėliai. O čia jau toksai neįprastesnis. Jau kitoks stilius. Ai, man čia. Klasika ir modernizmas, ar kaip čia? Geras. Ir visa gatvelė. Ojei. Op, baseinas. Kažkoks modernus, nesupranta. Visur aplinkui daugiabučiai arba privatus. O, žiūrėkit, geras. Citrinai. Visa gatvelė. Tokių pučių. Varom dar, kol šviesu, kažkiek rapnoja. Nu, gal dar spėsim pasiekti kitą. Čia kažkur nakvoju, rytite kavutės, varom į Burgos, didesnis miestas, ten štampas. Sumontuojam, arba važiuojam toliau ir albergą sumontuosiu ir viskas. Pakašnekėsiu su žmonėm galbūt. Ir viskas, išbandysim, kaip tikri piligrimai. Čia geras dabar buvo nusileidimas nuo ten ir dar dabar va. Pagaliau ant nakties va. Ai, gerai.